Višnavai mūsų tėveliai pasidalino tuo patyrimu, tom istorijom, kurių mes praktiškai be jų nesužinotume, tų visų niuansų, kokia buvo tuo metu aplinka, kokie siekiai, kokie santykiai tarp bachtų, kokios problemos, kokie džiaugsmai. Todėl čia yra nepaprastai, mums pasisekė, dėl to, kad yra apie 10, manau, vyresnių bachtų, kurie buvo prie viso šito Lietuvos iskonų, šito šventyklos pastatymo, pamato dėjimo prisilietė, prisidėjo. Ir kadangi čia tokia kamerinė aplinka, nedaug, kažkaip gal specialiai kažkaip sodyti ant kėdžių, kažkur prie sienos, kad būtų kažkur, čia visi jau taip sėdi, tai gal tiesiog mikrofoną paimsiu nuo šito stovo. Ir man didelė problema, kam pirmam paduoti mikrofoną. Gal yra savanorių? Ten yra dar vienas mikrofonas, tik įjungti reikia viskas. Čia galime visur nesiekti. Ingrid. Šiaip drąsiai galite uždavinėti klausimus, jeigu jausit, ir aš tada trumpiausiai pasakysiu ir tada visiems paliksiu daugiau laiko, jeigu tai pat keršysi. Šiandien su dukra jaučia nais ir jinai sako, einam namo, vienu žodžiu nenorėjau į šventyklą. Aš sakau, mes einam namo, sako, kaip tai einam namo, sakau, einam pas Krišną. Gąsdina vaiką. Aišku, mes taip dažnai kalbam, bet iš tikrųjų susimastam, kas tie mūsų namai. Aš pats kažkada gyvenau čia Kaune, Lietuvoje, dabar gyvenau kitapus vandenyno. Ir dar irgi, porą dienų mano irgi taip pat dukra davė tokį patyrimą, sako, mano dabar tėvai gyvena vienam bute, o mano brolis gyvena šalia bute, tam pačiam aukšte. Ir jis sako, aš noriu namo, jei kažkaip labiau pasirodė namai, reiškia eiti pas brolį, tenais, kur jo butas. Sakau, kaip greitai viskas keičiasi, žinai, čia buvo Bostonas namai, čia dabar atvažiavo šitas butas ne namai, anas butas namai. Ta prasme, kaip mums gyvenimai atrodo, vienu žodžiu mes gyvenam, kai kurie visą gyvenimą kažkokiuose namuose gyvenam, o kai kurie iš mūsų keičia dažnai, reiškia, kai kurie iš viso neskaito, kad čia yra namai kažkur, tai, kurie jau supranta, kad, reiškia, materialiam pasaulyje iš viso nėra namai. Bet jau aš, aišku, galiu tik apie save pasakyti, kad dėja tik tai labai retai, kada ateina tas supratimas, kad čia nėra mūsų namai.
Bet iš kitos pusės, tik šitų dievybių dėka, man atrodo, galiu pasakyti, aš gaunu tą supratimą, kad tikrieji namai tai ten, kur yra Krišna ir ten, kur yra jo atsidavusieji. Čia nesvarbu, kur mes būtume, jeigu mes randame atsidavusių bendriją, tai mes jaučiamės namuose. Ir dėja kartais gali pasirodyti, kad kažkokia kita bendrija labiau jauki, bet jeigu mes vėl grįžtam prie to supratimo, kad atsidavusių bendrija ir Krišnos bendrija yra tikrieji namai, tai čia yra svarbiausias mūsų supratimas ir svarbiausia išlaikyti kuo dažniau tą supratimą. Todėl aš labai dėkingas visiems atsidavusiems, kurie čia yra, ir jauniems, ir seniems. Jaunieji dažnai įduoda to entuzijazmo, nes pagalvoju, kartais aš jau to entuzijazmo nebeturiu, tada pasižiūriu juos ir galvoju, žinau, kažkaip gerai, kažkada tai ir man tas buvo. Reiškia, sugrįžta tas supratimas, tai irgi, kaip sako Krišna, kad tai, ką esi patyręs, dvasinio niekada neprarandi. Tai aš tikiuosi, kad tai tiesa. Vieni kitiems primindami visą šitą, taip ir, kaip sakant, neužmiršime apie Krišno sąmonę. Ir visą laimę šita šventykla vis dar tebestovi ir šitos dievybės dar tebegarbinamos tikrai labai nuostabiai. Beje, aš atsimenu, Miradžinas Namas atvažiuodavo į Bostoną, kai jis rodė Kauno dievybių garbinimą kaip pavyzdį Bostonui. Ta prasme, kaip jos rengiamos nuostabiai. Atsimenu, Lakšitą, matote, drabužėlius, drabužėlių, ta prasme, siuvimo meną jisai vertino kaip labai aukšto lygį, vienu žodžiu, sakau, rodė Bostono atsidavusiems, kad sako, va, žiūrėkit, kaip Kaune, reiškia, dievybės yra garbinamos. Tikrai yra labai didelis pavyzdys, man atrodo. Noriu priminti, kad kai vyko instaliacija, 23 tada pradžių buvo ir pudžiavis praktiškai. Neskaitant prie Marasą, kuris važiavo pagrindinis šventikas, kuris viską šitą. Daug kas čia buvo. Buvo, iš Rūpo buvo, Jadavi buvo. Dar Vokietavo. Gal čia esančių. Gal dar kažką tai. Nepaminėjau. Aš atnešiau tokį įrašą, nežinau, ką pasakoju konkrečiai apie tai, kas vyko. Ten buvo, visi tą Ališėtą, vyko Kirtanas, paskui buvo ten Mėstuvės, bet aš gal noriu biškį papasakoti, kaip tai Gulračanda ruošė, kadangi mes buvom visiškai nekvalifikuoti. Tai tam, kad įgyti minimum kvalifikacijas, kažkaip neįtariai Gulračanda visą laiką paruošdavo mus vienokiu ar kitokiu būdu. Ir kai mes gyvenom tryse ten, reiškia, mūsų išvarė Aleksota buvo ten, visas šranėlis. Paskui Senato Dharma ten per savo giminę surado Šančiuose tas patalpas. Ir ten jau prasidėjo rimtesnis toks, daugiau žmonių susirinkdavo sekmadieniais programos, ten atsirado dievybės matos. Atsirado pirmieji pudžiariai. Nors mes visko gerai nemokėjome, bet aš žinojau, kad reikia vėl spinkalą 7 kartus. Lampardą tiek, tai kažką, tai mantrą nežinojom dar jokių. Bet kiekvieną dieną ateidavo, nakvodavo pučiaris, kuris turėjo ryte apakurt pečių, padaryti prasadą, padaryti arantį, viską, ir dėgo į darbą, reiškia. Paskui susirinkdavo batų. Tai buvo nei dušo, nei tualeto ten nebuvo, reikėjo bėgti lauką apsipraust, reiškia, žiemą -20-25, užsimetė kibirą, sušylė nuo to vandens, atėjo biliedukus nukratai ir bėgiai prie dievybų. Paskui, kaip sakant, mūsų užpuolė ten Rėkatas irgi mūsų, irgi šeimininkas išvarė. Sako, jūsų degės čia man visą namą. Ir
Tada Gopinatka Čarė, man atrodo, rado pas čigonus čia, kad parduoda. Reiškia, buvo toks sprendimas savivaldybės, kad čia turi griauti tą namą. Čigonai buvo pažadėtas kažkoks tai butelis, o Vonanda turbūt nuėjo su Kananda, ten ir sužinojo, kad negriaus visą. Tai mes labai pigiai nupirkom palyginus šitą namą. Visi susimetėm, kas galėjo. BBT davė, Senatorium Darna, ten turėjo pinigų. Mes visi savo pinigus atidavėm, kas... Ir nupirkom šitą namą. Čigonai paskui sužinojo irgi, kad tą namą negriaus, atbėgo atgal. Atbėgo atgal, siūlė žymiai didesnę sumą. Ir mes pamatėm čia Krišnos planą. Kad Krišna nori čia apsigyventi. Gal čigonis? Be Krišnos neįmanoma. Jo, bet tai jo, ne mes apgavom Krišną apgavo. Krišna gali visus apgauti. Ir vis dėlto įvyko toks dalykas ir paskui 89 metais atvyko tai Gauračendra čia. Ir taip pat mes irgi pakaitom, čia kudžeriavom, čia irgi nebuvo nei tualeto, nei dušo, bėgom vėl į gatvę, į lauką, ten tokia būdelė pastatyta buvo apsikėlė. Viskas bėgi pas gyvybės, gaminiai prasadą, čia tik ką čia turėjome. Ir va taip mes treniravomės, paskui kiek tiražės jūs atsimenu apsiuntėm, kaip daryti aratį, visą aprašymą, kokios mantros, mes tada sužinom, kad reikia dar mantros kartos, kaip ką reikia gaukuoti, viską mokinomės. Tokiu būdu prasidėjo čia Durmada Bravu, prisijungė čia, nes čia daug kas Lakšmuvanas čia kudžeriaudavo, Vonanda, Gopinatka Čarė, Gogaluparna, Abaduta, Gopinatka Abaduta. Garabada. Visi paėliui skildavo. Ir tai buvo tokia pradžia. Tai mes minimum kvalifikacijas bandėm įgyti, jūs mokinote savo gyvybės, ir tiek, kas kitas. Metais, kada vyko vėlių instaliacija, tai man neteko sudalyvauti, nes tuo metu buvau išėjęs atostogų, pailsėti, iš nesąmonės. Daugiau atsimenu tą istoriją, būtent kaip Vonanda papasakojo apie tą pastato įsigijimą. Tai, jo, čigonai reiškia galvojo, kad jie eilinį kartą prisisuks. Aplinkybės buvo tokios, kad namas tais laikais buvo sovietmetis ir tai buvo turtas, bet tokiu atveju, jeigu jisai būtų nusavinamas, sakykime, tai už jį nieko praktiškai negautum. Net gali būti, kad ir būtų net negautum. O planas buvo toksai, kad kadangi šitas kalnas yra visas ant estakados pastatytas ir ta estakada tada skaitėsi avarinės būklės, ir dabar skaitosi avarinės būklės. Šitiek metų. Tai buvo planai, kad čia griaus visus namus, kapitaliai rekonstruos tą estakadą ir platins Savanorių prospektą. Tai čigonai tada pradėjo ieškoti, kaip dar iš to reikalo pasipelnyti, gauti pinigų ir parduoti namą, kol dar nevėlu. Ir pataikė ant vargšų Krišnaitų. O tai paprašė už tą namą 27 000 rublių. Tai 27 000 rublių tai buvo tais laikais labai dideli pinigai. Bet situacija buvo tokia, kaip sakant, kada pribrendusi situacija buvo. Ir kai sužinome apie tą namą, net minties nebuvo, iš karto pasakėm, perkam. Niekas su pinigų neturėjo. Bet net nekilo abejonės, iš karto sakėm, perkam, viskas. Ir pradėjom tada rinkti, ir kiek kas galėjo, visi tenai sunešė tenai.
kas kokias santaupas turėjo, tas kaip ir surinkom tos 27 000. Na. Paskui paaiškėjo, kad ten tie grandioziniai planai bent artimiausiais dešimtmečiais tikrai nebus įgyvendinti, nugulė kažkur ten stalčiuose. Ir ne tik tai, dar praėjo, tuoj pat po to pirkimo mūsų prasidėjo infliacija. Pradėjo už 3 mėnesių bėgo čigonai ir sakė, imti 100 000, atiduokit namą. Po 3 mėnesių. Ja, sakė, viskas. Tai tai buvo pastatas toksai, vieno aukšto pastatas, su mansarda mažiukas toks namukas. O kaip anoj pusė toks pats. Ir paskui mes jį čia pradėjome visą kelti į viršų. Kėlėm vieną aukštą, paskui dar vieną aukštą, paskui dar mansardą iškilo. Paskui laiptinė tą. Dar čia ilgai vaikščiote, čia čigonų visokie draugai, ten alkoholikai visokie lankydavosi. Jis iškodavo kažkokį. Tai taip jau gavosi, tiesiog nežinau, kad nuo pat savo tos jaunystės buvau, stovėjau prieš šito tiek pirkimo to pastato, tiek tos statybos, teko nuo pat pirmų dienų čia dalyvauti. Ir kažkaip atsirado didelis prisirišimas prie viso šito. Galbūt tai ir padėjo paskui atgal sugrįžti. Na, čia gal aš juokauju daugiau gal padėjo kas kita. Tai aš dabar dažnai matau, kad iš mano buvusių brolių ir tų, kurie išvykę į užsienius, ir dažnai kažkas išeina atostogų. Tais laikais aš ten, kada buvau pasitraukęs, tai čia buvo tokie kaip vienetiniai atvejai, dabar tai dažnai pasitaiko. Bet kada pradėjo gilintis istoriją, tai matai, kad viskas kartojasi. Kelias visur daugiau mažiau yra panašus. Vienintelis dalykas, ką mes turim stengtis, tai nepadaryti įžeidimų. Ir kada anksčiau vėliau Dievas mumis pasirūpins, prieš mumis pasirūpins ir parves mus atgal. Šiaip negaliu daug kažką papasakoti čia progą apie instaliaciją, aš tik tai noriu labai padėkoti dievybėms, padėkoti faktams, už tai, kad esu čia, už tai, kad turiu galimybę būti pasilikti ir tikiuosi, kad iki savo šio gyvenimo dienų pabaigos ir turėsiu tą galimybę. Ačiū labai. Mes visi žinom, kad Krišna yra pasakęs, kur jis atsiranda, pas ką jis ateina. Ir jis sako, aš nesu Dievo širdį, aš nesu ten, aš esu iš karto ten, kur bhakti mane šlovina. Ir atsirado bhakti, būna taip kaip ir kitaip. Pavyzdžiui, kaip atsirado gyvybės Amerikai. Važiavo Prabhupada, atsidavė ir tada atsirado dievybės. Kas tada atsitiko galimybė, kokia atsitiko, kada atsirado Prabhupada su savo mokiniais. Mokiniams atsirado galimybė daryti aparatus. Kol nebuvo Prabhupados, visi hipiai, visi narkomanai, ką jie darė, visko darė, bet aparatų nedarė tikrai. Faktas. Nebuvo kam. Prabhupada suteikė galimybę atsirasti bantams, bet kartu paliko laisvę daryti aparatus. Su tokia yra Krišnos valia. Ir grįžtant į Lietuvą,
Gyvybės atsirado Kaune 90, buvo instaliuotas 93-ais ir jos atėjo anksčiau dėka to, kad buvo Bhakti. Krišna atsirado ten, kur Bhakto aplinka yra. Ir ką gyvybės matė? Ką mes matom, tai yra viena, mūsų matymas yra ribotas. Gyvybių matymas yra kitoks, absoliutus matymas. Ir aš galiu tik prisiminti tą, ką galiu įsivaizduoti, ką gyvybės matė giliau, bet ką mes, kas vyko 93 metais. 93 metais ir aš tuo pačiu metu bandau prisiminti, kur aš buvau, žinau tikrai, kad Lietuvoje, nes tuo metu Lietuva tapo tokiu viena iš svarbių vietų buvusioje SNG Tarybų Sąjungoje, nes į Druskininkus atsikėlė BBT. Visos Tarybų Sąjungos BBT tai yra vieta, kur buvo verčiamos knygos, iliustruojamos knygos, daugiau kaip 16 kalbų, tai yra visų Tarybų Sąjungos respublikų kalbas. Mes bandėme rasti ir čečėnų, ir udmurtų, ir tokių visokių ne respublikų jau nacionalinių kalbų, tik atsirasdavo Bhaktos, tai kalbantis tą kalbą. Ir buvo bandoma kažkokią tai literatūrą išleisti. Va, druskininkai, čia 100 kilometrų gyvybės vis tiek mato viską. Čia buvo toksai, kada buvo paieškos, kur tai buvo, aiškiai, Maskvoje ta idėja kilo ir sako, nu, kur darom tą BBT? Buvo konkursas, kas pasiūlys, kad Bhaktai iš Tbilisio, Gruzijoje siūlė ten, nugalėjo druskininkai, nugalėjo Lietuva, nes tuo metu buvo krizė ir mes gana mažą kainą druskininkų visą sanatoriją su salė, su korpusais už $500 nuomavomės. Tai Maskvoje turėjom butą už $1000 per mėnesį, druskininkos visą centrą už $500 nuoma kaip tai buvo. Bet to viskas toksai persimėtė tai centras į druskininkus ir aišku, Sanatan Dharma, druskininkai, kursuodavo. Vis kartais skųsdavosi, sako, taip lėkiau, gal kartą prisiminimą, taip lėkiau, sako, kad policininkai sustabdė ir nubaudė už greičio viršinimą. Aš sako, ne savo tą greitį darau, aš noriu greičiau, pasimiršinu Bhaktus su vienais Bhaktais, pas kitus Bhaktus važiuoti. Rašiau tas čia trukdžiai. Ir aš nusilenkėjau. Priminė Primarasą ir buvo kiti įvykiai, kurie 93 metais instaliacija ir greičiausiai mes čia kažkur visi sukomės šitose 100 km spindulių ir turėjom įdomių viens kito, kuo daugiau batų, tuo daugiau kvėpimo ir Druskininkuose tas centras buvo sutraukęs visos tuo metu Tarybų Sąjungos talentus. Geriausių dailininkai atrinkti, Džeduranis, Matažė, atrinkti geriausių dailininkai, konkursas buvo Vilniuje, ten ėjo, tai yra Maskvoje, visi ėjo dailininkai su savo paveikslais, įrodė, ką jie gali savo, jie buvo atrinkti ir pasiųsti į Druskininkus. Vertėjai, visi literatūros darbuotojai irgi buvo nukreipti iš Švedijos, iš Koršnico, Druskininkus ir toksai intelektualinis. Ir ten gyvavo nuo 92 iki 94, paskui persikėlė į kitą kurortą, Juodos jūros, į Sočį. Bet tie metai, manau, kad ir dėka, galima sakyti, gyvybių, kurios įkvėpinėjo ir palaikė. Mainais buvo mainai, tarp Bhaktų ir tarp gyvybių, jie prisidėjo prie to, kad ir mes, manau, šiuo metu Lietuvoje, iš pasaulyje, sėkmingai vystosi. Ir ta idėja, kad aš atsiradau Maskvoje, yra dėka Sanakos, sako Kumaras. Tuo metu prezidentas Šantį Pundaryką išleido iš Vilniaus ir mes Maskvoje, lietuvių tokia salelė buvo ir ta įtaka, ką daro Maskvoje, ką galėjom sugeboti, kad kursai. Aš čia galbūt klausimai, gal išsivystys, aš baigsiu. Hare Krishna.
aš apie Kauną tikrai nelabai ką galiu sakyti, mano ryškiausi prisiminimai, tai kaip krovėm plytas. Čia ateina iš kažkokia sunkvežimė dar pogimo. Sunkvežimiai čia suėgėm įsikrauti, nežinau kaip man pakliuvo, bet šitą malonę jo, bet aš kažkaip čia nelabai rodydavausi, bet pasirodžiu, kad tik pakliuvo plytas. Kad nuotaika buvo smagi. Kažkaip užsidėliojom vorelę ir per rankas ir nuogas plytas. Smagu buvo. Šitą trūksta, sakyčiau. Mes tokie labai... Mes labai kažkokie brachmaniški pasidarė. Ir plytų ir apskritai tokie, kažkaip... čia natūralu, kad šnekam brahmanišką kultūrą, bet iš tikrųjų tai Vrindavane kažkaip jos labai ten neskriaučia. Brahmanai kažkur Madhurai prasideda, ten kur Kamsa, ten Brahmanai. Niekas ten nenori. Visi kažkodėl veržiasi į Vrindavaną, kur iš brahmaniškos kultūros nėra. Šudras nėra. Vaišius, maksimum. O šiaip visi su kauptukais, ten su lopetom, su melštuvėm ir visiems gerai. Tai šito kartais kažkaip atrodo, bet gal nepakenkti daugiau. Dar vienas labai ryškus prisiminimas, bet kažkas šitą pasakoja, čia turbūt ar tik nebuvo, bet kas čia pasakoja. Kaip yra Badra, tai šančių ašanė. Šitą turbūt visi žino. Ir išėrimo šitą prisimenu. Jinai buvo pelkininkė, jo. Pažiūrėkit, ką sakote? Tai papasakok. Apie ką? Kaip yra Badra sušalo? O taip, mes šį sušaldėm. Jis ne šiaip sušalo. Iš to jis prišalo. Paskui su kirviu kirtomės jį, kadangi kaltos jautėmės. Va. Tai gal, kai čia visi išaukštintieji pakalbės tada. Tai aš apie Kauną turbūt labai daug nepapasakosiu. Man šiaip visokių sentimentų prikylę ir pastaruoju metu kažkaip sistemingai vis grįžta į atmintį kai kurie iš tų atsiminimų. Tiesiog sistemingai, idėja fiks galima sakyti pastaruoju metu, bet tai niekaip nesusijęs su Kaunu ir su dievybėm, tai aš nežinau, jeigu vis laiko bus noro, tai galbūt bus kažką pašnekėti, bet dabar tai man atrodo dar geriau arčiau kasos, gal dar kas nors papasakos apie Kauną ir apie dievybių lylas. Kas čia dabar bus? Aš aišku galiu, kad paskui ramiai galėčiau filmuoti. Nežinau, kaip tą daiktą nutraukti, kad visus galėčiau pafilmuoti. Dabar atsukyti save. Iš tikrųjų, aš vakar truputį galvojau kadangi buvau išvažiavus, galvojau apie instaliaciją dievybių. Teko čia būti per instaliaciją, teko būti apie laimingose šančiuose. Mano karjera šančiuose ir prasidėjo. Iš tikrųjų, pirmiausia, pradėjau galvoti apie Facebook įdedamas Šilos Prabhupados nuotraukas. Jadavė, ačiū tau labai. Sekundėlę. Todėl, kad iš tikrųjų, žiūrėdama Šilos Prabhupados nuotraukas, aš žiūrėjau ir jo mokinius labai. Ir tas spinduliavimas, tas veiduose ekstazė, tarsi didesnė negu Šilos Prabhupados veide. Iš tikrųjų, tai darė man įspūdį ir aš prisiminiau, kaip mes rinkdavomės į šventyklą, tai buvo palyginus labai nedaug baktų. Mes iš tikrųjų labai mylėjom ir gerbėm vienas kitą. Labai branginom, labai norėjom, kad kiekvienas išliktų. Tiek, kiek man teko susidurti. Aš niekada anksčiau, bent jau šančiuose, nebuvau papuolusi kažkokias konfliktinės situacijas, kur būtų kažkas nemylimas, kažkas mažiau brangus ar anksčiau ar seniau atėjęs. Kad aš patekau į šančius dėka Gopinatos Prabhu, jis dabar taip pat Amerikoje, jis ten mane atviliojo, sakė, ateik, pamatysi ką. Nuėjau aš į šančius ir pamačiau pirmiausia, kampe stovėjo kvadratinis daiktas uždengtas audeklu. Aš Gopinatui sakau, kas čia?
Jis sako, čia žinokit, mes atidegėm tik tada, kai prasideda tarnyba. Kampe daiktas. Ir mažiukas paveiksliukas, visiškai neuždengtas paveiksliukas stovėjo vidury. Tai yra kaip tik Pančetatvos piešinukas. O žinot, pas musgi baigusi esu dailės institutą ir žiūriu ir galvoju, dieze. Ir kur čia tas kažkas. Ir man besėdint, paliko Gopinatka mane kambariukas mažiukas, vaneliai sumeluoti, kurie buvo šančiuose. Mes kaip ten tilpdavom, aš neįsivaizduoju. Sėdžiu šitą mažiukam kambariuką, Gopinatka nuskuodė į virtuvę ir įeina dvi būtybės. Čia negaliu nepapasakoti. Čia žinoma ne viešpats Nitenandas su Čaitanija, bet įeina dvi moteriškės. Baltai susisukę. Tokios alemumijos truputį. Kadangi man Egiptas tada labai jau patiko ir aš iš karto susižavėjau, galvoju, o čia tai taip. Jos iškilmingai nurisnoja į tą kampą, kur uždengtas tas keturkampis daiktas, atidengė ir ten sėdi šafraniniais rūbais asmuo. Kitaip sunku įvardinti, akys tokios veriančios. Aš Gopinatkai sakau, kas čia? Įspūdis, atleis man viešpatė, didesnis negu nuo Pančetatvos paveikslėlio. Ir Gopinatka pasiema tokį maišelį, man neaišku tuo laiku, krato tą maišelį ir sako, čia mūsų mokytojas. Aš galvoju, mokytojas jėga. Tos dvi būtybės baltos sėda prie to paveikslo, nugarom į mane ir pradeda kažką ten daryti, kartoti. Aš negirdėjau ką, iš tikrųjų, Mahamantra, paskui vėliau sužinau. Tai buvo Daništa, ar yra Daništa atėjus? Ir Aditi, Sinatno žmona. Dar tada buvo netekėjus. Žodžiu, įspūdis begalinis, o aš tokie išsidraikius, plaukai palaidi, akys stačios, ausis plačios. Žodžiu, paskui pradeda rengti žmonės ir ateina mano bendra mokslė Lakšmi, Loreta. Sakau, Loreta, ką tu čia darai? Jis sako, žinok, mano vardas Lakšmi, o tau ir vardo nereikia keisti, rasa ar taip prie šventų. Aš galvoju, čia geras. Ir man sako, labai kultūringai, savo ilgais piršteliais perbraukė per mano plaukus garbanotus ir sako, jie buvo garbanoti dirbtiniu būdu. Ir tada sako, Idžai! Ir tada jis sako, žinok, Raselė, plaukus galima būtų susisekti. Sakau, kam? Nu, sako, dabar žiūrėk, tu lenksies, per visą kambarį tie plaukai. Sakau, jėga. Nu, ir žodžiu, aš dar jų ilgai nesekiau ir nieks manęs nepersekiojo. Dabar žiūrėkit, mes ateina nauji žmonės, tai kaip persekiojam. Plaukas, rūbas, dar kas nors. O tada kad atėjai gerai. Ir čia jau artėjau prie dievybių. Iš tikrųjų, paskui man jau buvo išaiškinta, aš turėjau sarį. Tais laikais sariai buvo marlių gabalai, o mano mamaitė buvo Indija ir parvežė sarį tokį daiktą. Ir atrisnoju ne kokį kitokį šafraninį. Ateinu, mūsų atsidavę vyresnieji sako, iš kur tu gavai? Sakau, mama davė. Žodžiu, ir tada, iš tikrųjų, šiaip viskas buvo labai įdomu. Susirinkę baktai nepaprastai gražiai dainuodavo dėl to pudžeriavimo. Tikrai pudžeriavimas buvo labai įvairus. Jeigu kas atsimena, kaip pudžeriaudavo Višnuprija su 2 vaikais. Vaikai turėjo savo nuomonę apie pudžeriavimą. Kibdavo mamai į skverną ir jinai, kada ten sukdavo lampadą, nedaug dievė apdegint kokį kūdikėlį sukdavo kartu ant mamos rankos užsikibę. Ten buvo vaizdelis, ne tas žodis. Paskui mes gavom tūlas jau šančiuose, kada šokdavom ratelę aplink tūlas, man ten taip keista būdavo, bet irgi risnuodavau pareigingai. Nepaprastai įdomios būdavo paskaitos. Iš tikrųjų, Sanaka, Prabhu Kumar, labai jums ačiū. Pirmosios mano gurų paskaitos buvo dėka jūsų išgirstos. Aš neatsimenat, paleisdavo mūsų mokytojo paskaitas, Sanaka atsisėsdavo, užsimerkdavo, pakreipdavo galvą ir versdavo. Tiesiog be jokios staptelėjimo. Aš žiūrėdavau ir galvodavau, nu kaip taip įmanoma. Tai buvo jėga, iš tikrųjų, paskaitos buvo tas dalykas, kuris privertė mane patikėti, kad viešpats Krišna gali egzistuoti iš tikrųjų, kodėlgi ne. Va, ir tada vėliau tikrai buvo ten tas šantažavimas, buvo lango išdaužimas, mes ten visi susirūpinę buvom per šventę kažkuria čia tas atsitiko. Ir jau persikraustom čia su tais čigonais, čia labai gerai viskas papasakota buvo. Tiesa, dar kada aš galvoju apie dievybės, labai dėkinga Dhruvanandai Prabhu esu. Aš kažkada sakydavau, nu kodėl tas paveikslėlis? Nu, jis
Nu, toks, nu, bent jau senąją graviūrą kabintumėt čia, žinot, kabutėse išsilavinimas akademinis. Ir Drvananda vieną kartą man skambina ir sako, nori pamatyti, aš tau kai ką parodysiu. Vat mes nuvažiuosime į vieną vietą, Druva turbūt net neatsimena. Mes nuvažiuosime į vieną vietą, sako, tu kai ką pamatysi. Tai buvo vakarop jau, nu man jau kai kas, nu Papinatka, aišku, galvoju parodyti čia kai ką, pažiūrėsiu kaip toliau. Drvananda veža mane ir aš atpažįstu, kad aš važiuoju link namų Loretos, tai yra Lakšmi. Vakare mes atvažiuojam ir Lakšmi sako, labai labai gerai pataikėte, mes kaip tik ruošiamės aukoti. Aš galvoju, aukoti. Mane atvežė aukai. Deda mane į kambariuką, atidaro spintelę, atitraukia užuolaidas. Ir žinot, aš jums pasakysiu, iš tikrųjų, aš esu toks žmogus gana skeptiškas. Nu, bet tokia šviesa. Iš tų pradarų durelių. Ir ten mažytės, reiškia, stovi dievybės. Ir Lakšmi atneša mažyčiuose indeliuose pieną ir aukoja vakarinį aukojimą. Ir žinokit, tai buvo toks įspūdis iš tikrųjų man ir aš tada kažkoks keistas pojūtis, todėl kad Lakšmi su Rančioru tą darė, aš nežinau kaip dabar būtų. Aš žiūrėjau vakar nuotraukos senos įdėtos, kai Lakšmi išvažiuoja į Ameriką. Nežinau kaip dabar būtų, bet tada tai buvo viena iš tų jėgų, kurios irgi vėliau turbūt įtakojo, kad aš labai mielai tarnavau dievybėms, iš tikrųjų. Ir tai buvo taip gražu, taip kažkas nepaprasto. Kartais, žinot, net nereikia tų žodžių, užtenka matyti, gal net jausti tą švytėjimą. Na ir paskui čia pas mus, kada prasidėjo jau Sanatna, čia buvo pasakyta, kad pirmiausia, kas dar padarė, toks šokas mane ištiko, kada mes visi tuinomės šančiuose, vaikinai, merginos, labai, nu, taip draugiškai sutardom ir staiga vieną dieną vaikinai mums sako, jūs. Galvojam, užgavom vyrišką giminę, įsižeidė. Paaiškėjo, kad gavo šventikla, reiškia, bendruomenė gavo, kaip elgtis reikia tarpusavį. Nu, mes šiaip netai persimetėm prie jūsinimo, nors va su senais baktais, tarsi tas tuinimas vis tiek išlieka. Žodžiu, ir apie tą aš atsiprašau, peršoko, vis tiek reikia papasakoti būtinai apie Virabhadrą. Virabhadra pirmiausia buvo nuostabus paskaitininkas, jis kalbėdavo labai tyliai, jis buvo pakankamai labai turbūt kuklus, bet paskaitos Avadutos, Virabhadros, jau aš nekalbu apie Kumarą, nepaprastai geros būdavo. Iš tikrųjų, aš atsimenu, Sanatna vis per dantį traukdavo Vadutą, nu bet čia tiek to. Žodžiu, ir vieną vakarą mes visada persirengdavom atėję į šventyklą. Ir iš tikrųjų, ten, žinot, tokios sąlygos buvo, dabar jūs aimanuojate, kad čia mums blogai, o kaip sunku. Šančiuose būdavo, kad persirengti koridoriukė tokiam šaltoj priemeniai, padaryta užuolaidėlę, užsitraukė, persirengi ir kol tu rengėsi, lauko durys uždarytos, kad nieks negalėtų įeiti. Taip ir buvo, mes 3 mergaitės persirenginėjom, o jau prieš vakarinę tarnybą ir girdim beldimą į duris. Mes sakom, tuoj. Žinot, mums reikia sarį prisisegti, klostelę susidėlioti. Nu, tas tuoj po kelių minučių atidarom, stovi Virabhadra. Ir sako, kojų net kelsiu. Reiškia, kaip tikrai, kaip sako, nusikrato, reiškia, tuos varveklius, toks varveklis. Įspūdis buvo begalinis, mes sakėm, Virabhadra nesimaudykit, daugiau taip šalteniai, sakė, reikia būtinai nusimaudyti, ir toliau trukšdavosi, tai aš nežinau, kaip jis nenumirė, bet tai buvo faktas, kaip blinas, jis buvo prišalęs, buvo atkaltas ir labai gerai padarė aratį. Gal intelektų ir labai gerai tas šaltis. Tai va, o kada jau mes atsiradom čia, iš tikrųjų, čia jau buvo susibūrę mergaitės Sana Lakšita, Laura, Induleka, kaip šitą, Anantaprija, taip, Anantaprija. Ješomatė, taip, šičia išsiega buvo. Žodžiu, ir kada Premarasa pradėjo važinėti pas mus, aš atsimenu, jis iš pradžių važiuodavo tik paskaitas skaitydavo. Bet vieną kartą jis kalbėjo apie dievybės, o mes tiesai, Sanatna jau kaip nuklydo vėlgi, jis kadangi mes jėga Kaunas, Lietuva irgi jėga yra, tai mes turime įsitaisyti dievybės pirmieji Tarybų sąjungoje. Nežinau, ar pirmieji, bet tas didžiasias dievybės, man atrodo, vieni pirmųjų tikrai mes įsigijom. Jos stovėjo gražiai altoriui, mes tarnavom kaip seilė leido, žinoma, pasiskaitė šiek tiek. Ir Premarasa, žiūrėdamas vieną dieną į mūsų dievybės ir skaitydamas paskaitą, sako, nu, žinot, gražios dievybės, bet neinstaliuotos. Mes kas tasy, kaip, tai ką mes čia lankstomės, čia mes ką, ne dievybėm lankstomės. Ir jis labai gražiai papasakojo, kad reikalingos yra tam tikros griežtos taisyklės, tarnavimas griežtas.
Ir sako, jūs jauna dar bendruomenė, sako, galbūt jūs nelabai atlaikysite tokį griežtą režimą. Oi, Indulė, kas sakė, atlaikysim, reiškia, ir pirmin, tai Prima Rasa, reiškia, paliko tokias taisyklės ir sako, aš po metų atvažiuosiu, jeigu jūs viso to laikysitės, busit viską tai įvedę garbinime dievybių, tada mes galvosim apie instaliaciją. Ir tikrai po metų jisai atvažiuoja, reiškia, ir, aš nežinau, čia Ganga galėtų pasakyti, ar jis nebuvo prispaustas instaliuoti. Jis dar vis abejojo truputėlį, neatsimenat? Reiškia, jisai taip jam buvo paaiškinta, kad viskas mes pasiruošę. Sakėt, kad įvedėm ir Asikananda, reiškia, rubelių prisiūta. Rubeliai buvo dieve, pavyzdžiui, tokie buvo bainiai, kaip lietuviškai bainės. Žodžiu, iš storos medžiagos minkštos rubeliai su širdutėm. Gelumbė tikriausiai. Ką? Gelumbė tikriausiai. Ne, gelumbė minkšta. Vat vyriški šneka. Žodžiu, žiūri Prima Rasa tą širdelę, sako, jo, sako, jo, tai bet sako, vat jūs galite pasižiūrėti nuotraukas, kokie tie dievybių rubeliai turėtų būti. Ačiū Dievui, Analak šitą buvo, baigus visas siuvimo stebuklus ir mokslus. Žodžiu, kaip bebūtų, mes jau sakėm, kad viską esam pasiruošę, aš tai dar neinicijuota buvau, bet labai irgi aktyviai norėjau, kad būtų inicijuotos dievybės, bet mes turėjom Devakį. Mes turėjom jau minėtas mergaitės, Gangamupadą, Variką, krūvą inicijuotų baktų. Ne, Bahurupa dar nebuvo, dar Leningradė plikam kojom lakstė. Dar buvo jauna ir nieko nereikšminga dar tada. Paskui tapo labai reikšminga mūsų šventykloje. Žodžiu, ir Prima Rasa Prabhu tada sako, gerai, bet sako, žinokit, instaliacijai reikia padaryti altorių. Tai mes sakėm, tiek daug, kaip iš ko daryti, mes biškai susirūpino, sakė, čia reikia plytų, reikia visokių ingredientų. Tai čia Induleka, kiek atsimenu, sukosi, labiausiai, nes Gangamato, jūs pirmas buvot Virpudžiaris pas mus. Aš kiek atsimenu, matai, purtos atsakomybės. Gangamupada pirmas buvo, paskui Varika buvo Virpudžiaris. Žodžiu, padarėm tą altorių ir dar jisai sako, Prima Rasa Prabhu sako, iš tikrųjų labai palanku instaliacijos dieną, dievybių, dar kažkokią, mes ir taip darėm per šventę, per Viešpaties atėjimo dieną, bet sako, labai yra palanku ir vedybinių apeigų ceremonija. Ir kągi, tuoj sėdi. Vieną porą, tai turim, o dabar aš nežinau, ar daugiau kas nuo to laužo sėdi, ne daugiau, man atrodo. Ai, dar magija, sorry. Taip. Buvo Sanatana, tikrai atsimenu su Devakė. Atsiprašau, Jėzau. Su Ambika, va. Sanatana tai tikrai jūs sėdėjo, aš atsimenu. Žodžiu, visus išpuošėm girliandom. Taip. Aditi laukėsi, aš atsimenu, tada Prima Rasa taip užsimerkęs, galvoju, tiek to tiks. Jo, žodžiu, kaip bebūtų, ir vyko ta šventė, buvo nuostabu, nes tas altoriaus darimas, reikėjo papuošti altorių, mes čia irgi kažką kabinom. Dieve, jūs dabar žinokit, matot nuostabu čia grožį, šitaip, kurie anksčiau čia nebuvo, tai šitaip nebuvo nuostabu. Ir rėkiam, šaukiam, Devakė išėjus iš už altoriaus, sako, Raselė, tu gali taip nerėkti. Nes aš vis galvoju, mes pavėluosim, štai entuziazmas. Paskui galvoju, tikrai, kaip laukinė kokia. Žodžiu, taip pasistengiau nurimti ant kopėčio, atsimenu, stovėjau, kažką kabinau, žadėjau nukristi lyg taip. Žodžiu, ir tokiu būdu buvo instaliuotos dievybės. Prima Rasa, aišku, instaliavo, jis prieš tai labai kartojo džepą ir sako, aš vis dėlto turiu pajausti, ar tikrai dievybės sutinka būti instaliuojamos. Ir mes taip visi uždusę laukiam, ar jos sutinka. Ir kada jis išlindo po džepos kartojimo, sako, man atrodo, jos nori būti instaliuotos. Galvojom, jėga. Ir čia vyko visa nuostabioji instaliacija. Su dainom, su pilstymais. Dabar čia mes turim profesionalų Brahmaną, bet tada nieks nemokėjom, visi žiūrėjom akis įsmeigę, kaip tas viskas vyksta, čia buvo taip įdomu, neklauskit, įdomiau už dievybės, tiesiog pamiršom. O dar Prima Rasa Prabhu paaiškino, kas ta instaliacija, jau čia kiekvienais metais aš tą kalbu, kad yra atverimas akių, nosies angų, lūpų, ausų, reiškia, tai ne šiaip su instaliacija, kad sudainavom prie laužo ir viskas tom baigėsi. Reiškia, kad per tas angas, tai Prima Rasa Prabhu aiškina, aš nežinau iš tikrųjų, kaip dabar būtų aiškinama, per tas angas ir yra transliuojama Viešpaties energija, todėl jos yra atvertos akys, nors Kali Jugoje sakoma, geras kirtanas yra pati geriausia instaliacija, mes stengiamės ir tą reikalą atlikti, žinoma, ir kirtaną gerą. Tai va, ir paskui prasidėjo tas kasdienis tarnavimas, tai čia labai žemai lenkiuosi visiems vyresniem baktam.
Nes ir Gangamupados Prabhu atkaklumo dėka, ir Asikanandos dėka, ir Analakšitos dėka, kuri ne tik prisiuvo rūbelį, bet ir pritapė fonų. Ir visų mūsų kitų mergaičių dėka ir vaikinų iš tikrųjų tai buvo nepaprastai gražu. Aš atsimenu, mes bandėm Durmadai kalbėti pučiariauti, bet jis sakė, ką jūs iš manęs norite? Aš prižiūriu namuką, jeigu reikia paskaitą, paskaitau, jau ten tik stresiniam situacijom, kada Induleka jam diktuodavo slapta, ką daryti pro duris, o Durmada maudydavo dievybės, tai Durmada atsimenat Prabhu, kaip maudydavo dievybės? Per prievartą tiesiog. Ar atsimenat? Nieko jie neatsimena, jūs pažiūrėkit. Kas čia darosi? Tai va, ir paskui jau įsisuko mūsų viešpačiai, iš tikrųjų buvo labai maloningi. Dar Šančiuose toks momentas buvo, kada mes ten jau labai rimtai, vis tiek jau buvo pudžiariaudavo, netgi atvažiuodavo pas mus iš kitų respublikų tuometinių pasimokyti, kaip reikia pudžiariauti, ir buvo, gal kažkas atsimena, toks Andrėjus iš Baltarusijos. Važiuoja Andrėjus, akys stačios, ausis plačios, mes taip visi galvom, aš Gopinathai sakau, Gopinathai Prabhu, ar čia ne... Ar mes galim jį palikti šventykloje, reiškia nakčiai, sakau, paliekam pasaugos dar. Ir ateina mes iš ryto, guli Andrėjus ant žemės, aplinkui jį nuograužos žvakių, sudegusių, sulaužytų, mes sakom, Andrėjau, kas buvo? Sako, mane piktos dvasios. Nu, žodžiu, buvo ir tokių atvejų. Šitoj šventykloje neatsimenu tokių dalykų, bet kaip bebūtų, dar kartą lenkiuosi visiems ir labai labai džiaugiuosi, kad mes turim viešpačius, nes be abejo, šventykla mūsų kūnas, altorius širdyje. Mes turim Šrilą Prabhupadą, mes turim savo mokytojus. Bet dievybės yra jėga. Todėl aš labai prašau tų, kurie ruošitės inicijuotis. Arba kurie jau inicijuoti. Man atrodo, jūs gaunat galimybę prisiliesti prie nuostabios viešpaties transliacijos, prie pačių viešpačių. Naudokitės tą progą. Ačiū. Analakštą apie siūdimą galėtų papasakoti ir apie tai. Aš dar pačias ištakas norėčiau paliesti. Aš žinau, kad, pavyzdžiui, būdavo Respublika, tai į tą Respubliką, kai Bhaktai pirmą kartą nuvažiavo į Indiją, gavo dievybės, į sostinę praktiškai. Ryga tai į Latviją, Talinas, reiškia, Estija. O Lietuvoje kaip ten gavosi, kad ir Vilnius sostinė gavo, ir Kaunas. Kaip Šanta Maharadž, jūs žinot tą istoriją, jūs ten dalyvavote tame, kaip čia į kažkokią provinciją pateko dievybės? Pasakokite. Reikia pagirti nuo kalbą. Dievybių buvom visi 89 metais. Buvom buvo 59 Bhaktai iš visos Serijos, tame tarpe 7 iš Lietuvos. Tai va, ir Kirtiradžio žmona organizavo dievybės visiems miestams: Maskvai, Piteriui, Rygai, Kijevui, Vilniui, Kaunui, 6, dar vienas aš važiuoju. Baku, Airavata. Visi gavom dievybės, Karatalų, kur dėžė baisiausia. Po tą istoriją, kaip reikėjo vežtis, tai yra taip vienas momentas. Visi gavom vienodai. O kodėl Kaunas? Kaunas buvo kalba tokia, kad tokiai Lietuvoje reikėtų vieną šventyklą pastatyti, kuri būtų visai Respublikai. Tai va, Kaunas buvo išmestas kaip mūsų į barščių. Tai buvo Sanatna ten, jis pradėjo su Kirtiradžiu ir taip toliau verkti. Čia žadėjo daug visokių dalykų. Todėl ir iš Kirtiradžios mokytojai kalbėjo, kad visą tikras Vilniuje. Tai yra Lietuvai. Tada buvo tokia politika, kadangi buvo laikai, kada reikėjo įsitvirti. O dabar laikai, kaip sakant, šventyklų tiek auga, kiekvieno miesto, kiekvieno kaime. Nedėras, kiti laikai. Buvo vieną kartą, kur aš Kaune buvau
Ne. Šančius, tai kad atvažiavau, aš faktiškai Vilniuje visą laiką buvau. Ir aš buvau ištremtas praktiškai. Rančioras su Lakšmi, taip ir žmona. Buvo pasikvietę mane, teisingai buvo Kaune. Ir aš nuvažiavau, buvo Lakšmi, Rančioras, aš ir dar kažkas vienas. Ir taip apsidžiaugė, sako, tiek daug bachtų. Kažkokiais buvo sunku susitikti, nu, aš atsimenu, nerot ką. Sako, kai išeini gatvę, tai reikia darytis, kad kanadistai nepradėtų vytis. Tokia, reiškia, situacija. Tai va, tai tada buvau pas juos ir jie tada dar jau ruošėsi į Ameriką išvažiuoti. Paskui atvažiavo pas mane, o mane iš namų jau vyno. Paprasta situacija. Jie atvažiavo, sako, priimk gyvybės. Ir čia buvo Lietuvos gyvybės. Sako, priimk gyvybės. Sakau, aš negaliu, sakau, aš esu gero. A jie ten su mano žmona užsidarė, kalbėjo ir labai kontaktus su jie. Nes jie švelnus save, Rančioras su Lakšmi. Susidraugavo, tai to pasakoje aš gavau tą pagrindinį kambarį, reiškia, man paskyrė su tais naujais baldais, kad čia gyvybės būtų. Ir dar ten gyvenau toliau. O tas gyvybės žiūrėjo. O paskui man išėjo tai, kad reikėtų tam gyvybėm išvažiuoti. Buvau Vilniuje apsistojęs per Prakmašelį, ten buvom įsikūrę. Bet ten irgi saugumas mus išvarė. Ir mane naktį išvarė, tai aš užmedžiau gyvybės. Pasimėjau gyvybės, išėjau įstoti, ypač išvažiavau į kaimą, ten kur tokia trobą užleista. Ten buvau įsikūręs, gyvenau kokius metus. Aš Šampajaną paskui atvažiavęs, buvau traukinis susitikęs. Oi, Šampajano, fantastika jau buvo. Ir prikalbinau, jis ten važiavo į miškus su fleita, su roja, ten miške. Satvagūna. Tai sakau, kad tu važiuojam pas mane. Tai važiavo, tai mes apsistojom, gyvenom su juo, važiuodavom į darbą. Iš ten. Tai va, tos gyvybės žiūrėjau. Kaip laikrodį žiūrėjau, kiekvieną dieną pakeldavau, ir laikrodžių nebereikėjo nieko. Labai gerai. Nemekai dar buvau, tai visokių istorijų buvo su gyvybėm. Paskui, sakau, kai važiuodavau, ir gal istorija tokia buvo, kad man atvažiavo ir pasakė, ten geriau, kurie man buvo išleidę, važiuok. Sakau, duokit nors vieną dieną, man išvažiuok, aš vaidinkas, aš nedėl savęs. Ir dalykų, kad reikės, sakė, nieko nežinau, viskas saugumas persekėjo, važiuok iš karto, pasiimk ir važiuok. Aš pasimėjau, tai gyvybės važiuoju, kur važiuoti į Vilnių. Ten turėjau pragyvenimą kokį litą į dieną, įsivaizduojate, kokius metus. Tai išvažiavau į Vilnių, išlipau į stotį ir pribėgo Rančioras. Jie kaip tik patėjo vaikas, augina viskas. Pribėgo, sako, mes tave ieškojam. Dievybės, sakau, dievybės. Atidėjau dievybės, o tavo Krišna su mane. Bet tada atvažiavau iš Šančius gyventi. Šančiuose persturėsiu žinią, kad Šančiuose gyvenau dar čia Prakmašelio šranė. O ten kitas istorijas vyko. Yra tokia istorija su gyvybėm. Ir su kauniečiais. Nežinau, klauskite, gyvena visąlas. Tos gyvybės, parašė. Tos gyvybės mažytės, tos pačios pilnos. Jo, mažytė. Ten buvo, Majapūras buvo padaręs altorių gražų tokį. Dar jis ten džiaugiasi, kad tą kupolą darė, ten baisiausiai įvykiai vyko, ten tokius plonus, reiškia, tokius perėjimus darė. Kad nulūžta viskas. Gražiai buvo, Lietuvos faktikas skaitėm. Paskui aš ateidavau jiems, aš nežinau, kur jie ten yra. Majapūrai? Ne, jūs atidavėt... Rančiorai, gal. Jie atėmė iš manęs. Tai tos dievybės dar ir pas tėvą kaip buvo? Tos pačios? Man atrodo, kad tos mažytės. Čia galėtų Simonas pasakyti. Taip, jisai tyliai linkė. Iš galvą. Bet paskui jos kažkaip atsirado Gal Majapūrą, kai išvažinėjo, atidavė? Stačius vaikščiojo. Aš apie tas mažytės norėčiau pratęsti. Gerai. Tai nežinau, reiks anksčiau.
šitą šventyklėlę, kada buvo, reiškia, pasakyta, kad atvažiuoja pirmą kartą guru į Lietuvą, tai čia bachtai sujudo Kaune, kad reikia paruošti tą šventyklą, nes čia buvo faktiškai remonto toks Stadija. Niekas neparuošta faktiškai, čia nebuvo kaip tuos svečius priimti, tai čia bachtai organizavosi, kad sutvarkyti šitą šventyklą. Tai čia buvo tik tai mažas duris, reiškia. Čia, man atrodo, viena siena buvo išgriauta. Šita siena yra pati kreiviausia visam pasaulyje, nes čia tas Mūrija Vradžedžiano. Pirmą kartą gyvenime Mūrija, visi sumūrėjo, kaip jam išėjo. Aišku, čia paslėpta, dabar viskas sutvarkyta. Ir buvo labai mažai laiko ir reikėjo viską paruošti. Čia faktiškai sienas tik tai buvo nuglaistę bachtai, ar net ne bachtai, kažkas samdytas buvo nuglaistę. O čia buvo, reiškia, juodgrindės, tai tokios su pašinais, ta prasme, jeigu basas eisi, tai prisibadysi kojų. Tai tada su bachtais nutarėm su Drovananda, kad reikia preskartoną užkalti, reiškia. Ir tą preskartoną kalėm dieną prieš atvažiuojant guru, reiškia. Sukalėm tą preskartoną čia. Naktį kažkur gal 4 valandą ar 5, reiškia, rančioras su vadūta atvežė dievybės, ta prasme. Bet dievybių nebuvo kur pastatyti. Tai būtent va tos mažytės dievybės, kurios keliavo pas Maharadžą ir tai nuvažiavo prie parduotuvės, tokie buvo metaliniai konteineriai. Pasiėmė vieną metalinį konteinerį, reiškia, toks su virbais, reiškia, čia pastatė pradžioj. Jį uždengė gražiu audeklu, reiškia, pastatėm tą namelį su dievybėm, reiškia. Tai buvo, kada pirmą kartą tos dievybės atkeliavo būtent į šitą šventyklėlę. Ir kada jau Maharadžas turėjo atvažiuoti, man atrodo, kada Maharadžas turėjo atvažiuoti gal ar 9 valandą, ar 8, kaip ten buvo. Tai aš atsimenu, mes su Avataru ten kalidorį baigėm plauti paskutinis, reiškia, 7 valandą ir atvažiavo bachtai iš Rygos. Tai, reiškia, kai mes tik pabaigėm plauti, jie pirmi atvažiavo, reiškia. Ir tada mes čia faktiškai pirmi bachtai buvo Vradžedžiano ir Avataras, reiškia, šitoj šventyklėje gyveno. Ir paskui, reiškia, kai bachtai pradėjo rinktis, tai aš atsimenu, mes per lekciją su Avataru lūžinėjom, nes visą naktį čia lovėm, ta prasme. Tai tos dievybės, aš taip suprantu, mažytės čia ir liko tada. Paskui, kai 89 atvežė šitas dievybės, ta prasme, jos turbūt keliavo jau pas kitus bachtus. Tai va. Gal čia. Norėjau papasakoti, nes buvo mažytė, labai galingas. Ir tokių įvykių buvo. Aš atsimenu, žinot, kaip būna pripranti, diena iš dienos, tarnyba, reiškia, dariau viskas sušiningai, laikrodžių nereikėjo, pakeldavo mane, kaip sakant, viskas. Ir vieną vakarą mes darėm kažkur Namahatoj programą ir ten buvom, kažkaip įdomu, buvo daug bachtų, aš galvoju. Anksčiau buvo tokia taisyklė, kad jas vėliau kaip 12. Kaip buvo, kažką nežinau, taisyklė, nežinau kaip šiai. O dabar ten jau atsibūnam, jau žinai, jau vėluosi, jau aišku, vėluosi. Kad reikia bėgti, važiuoti. O dabar galvoju, palikom kompaniją, čia taip retai išvažiuoju. Galvoju, tai nieko, tai viską. Tai va aš galvoju, nieko baisaus. Grįžtu. Tai buvo iki to, kad reiškia buvo audra, žaibai, gali sutapo, aš nežinau, kaip sakė, negaliu garantuoti. Elektro dingo, viskas dingo. Tai aš ten su žvakė drebėdamas, ten pradėjau daryti, tai va vienas toks epizodas, gali sakyti, kad aš, taip sakant, sutapatinu su tą. Antras, reiškia, toks buvo labai įdomus. Aš ten pasakojau čia
kad aš visuomet kiekvieną dieną eidamas iš darbo stengdavausi gauti kažkokią auką, gėlių gauti, auką kaip tos. Jisai ten sukdavosi turgų, kad man kaip nors padovanotų, dievybėms. Ir aš bijodavau pasakyti, kad čia dėl Dievo. Ta prasme, tai mane vis tiek priversdavo kažkaip apie Dievą kalbėti. Tai aš ten kokią pusvalandį tarp tų gėlimininkų vis ten trindavausi, tai kad vis gaudavau gėlių. Ir vieną rytą aš jau 3 kartus perrengiau, teisingai, 3 kartus į dieną. Kažkas pasakė, kad 3 kartus. 3 kartus. Darbe aš dirbau, tai iš darbo žaidavau kiekvieną dieną ant pusantros valandos. Niekada niekas man nepastebėjo. Ir vienas dalykas. Gerą darbą su mokslo institutė dirbau. Ir tarp šitas išvažiuodavau, ten pusę valandos tik pertraukau. Aš dar valandą. Atvažiavo dar ten iš kitų, iš miesto atvažiavo ir mane priskyrė ten juos vedžiot, vežiau visur. O man reikia dievybės. Aš juos palikau, nuvažiavau dievybės, perrengiau, atvažiavau, o jie kaip tik užsiėmė, patenkinti ten nusikalbas. Tai vienas vakaris. Bet dėl tų gėlių. Ir rytą vieną anksti rytą, aš jau čia siūlau, viską pasiūliau, komponentus visus, dabar gėlė įmų nėra gėlės. Sudėt nogis, svaiduojate, visą laiką pastoviai. Aš taip pergyvenu smarkiai. Jis teigia skambutis. Prieinu prie durų, atidaro duris, 5, 4:30 buvo. Atidaro duris ir ten mato, aš stoviu su buketu gėlių. Man duoda, aš tik atsimenu, kad man gėlių reikia, aš nežiūrėjau, tai paėmė gėlės. Atidaro duris. Aukoja paskui galvoja, kas čia buvo. Nepažįstami, negai iš šiol nebuvo. Tai va, su dievybėm kaip nėra. Kaip vykdam misiją. Dar viena misija, kai vykdam. Tai vieną šventės mes žiemą, apie pūką, išėjom į Hyde Parkas, ant Vilniui buvo. Ir visų religijų susirinko atstovai iš tribūną. Ir mes tada, kaip reikia eiti, nepatogu, mūsų religija nesulauks. Ir mes, reiškia, išėjom, pasakėm kalbą ten, kažkaip į kontaktą savo bėdas papasakojo. Ir jie sako, dėl mums nesakė, bet man padėjo. Va, prašau, ką reiškia, reikia kad žinotų ir kiti, kaip mūsų vaikai persikėjo. Tai šiandien pakalbėjom iš to parko jau, išėjom prie katedros aikštės, reiškia, iki Karatalų buvom pasivežę, tą visą dėžę. Tai vienas dar pastebėjo, žiūrovas sako, vyrai labai gerai viskas, bet sako, kad daug metalo. Kad nemokam groti, visi grojo, visi turėjo. Bet tą pusę dėžės, ten, aš nežinau, kiek ten, nežinau, 50 kilogramų. Dingo tie karatalą, visi mes išdalinam kiekvienam, reiškia. O paskui taip išėjo, nėra, tai karatalų nėra. Jei grįžtam prie Kirtono, tai va mes prie katedros aikštės, prie to katedros įsirikiavom ir per pūgą ten grojam, reiškia, dainuojam. Ateina matažė su rožių girlianda ir mums užkabina. Tai va, kažkas vėlgi, kaip noriu galvoti. Žiemą. Ir nepažįsti, nežinia kas. Hare Krishna. Čia. Įkvėpė vieną, papasakoti vieną vilą. Aš esu kažkur pasakojęs, kad vieną vilą su dievybėm. Mila Lakšmananas, patikslintų, tai buvo kažkur 81 metai, man atrodo. Jis važiavo iš Rygos su dievybėm. Tuo metu aš buvau Šiauliuose, iš Dorgalis atvažiuoja, autobus Šiaulių traukinių stoty. Mes jį pasitikom ir turėjusiai persėsti į traukinį į Kauną. Gal buvo reikia porą valandų, dar, tas tarpas. Šiaulių geležinkelių stoty, mes sėdėm, laukiamasis yra suoliukai, mes sėdėm ant tų stoliukų ir jis laiko tą dėžę su dievybėm. Sakom, mes gyvenime nebuvom matę tų dievybėm. 61 metai. Ir sėdėm, ten buvo šiauliečiai, keturiese, sėdėm, tylim ir jis tą dėžę laiko, sakom, klausykite, sakom. Jūs parvažiuoti į Kauną, o mes taip ir liksim nepamatę, kas tai turi nudėti. Sako, ne. Tai tokioj vietoj
pramagūno, jokių atidaryti, nieko negalima. Sakau, nors kažkokį rūbelio kraštelį galima pažiūrėti. Nu, sako, tiek galima. Reiškia, jis padaro dėžutę, reiškia, ir pakelia, neprisimenu, spalvos šiek tiek dėvybių drabužėlio kampą. Reiškia, aš prisimenu, kas sakantis buvo toks ekstazas, kad mes uždarėm tą dėžutę ir pradėjom kirtoną. Reiškia, kirtonas, kažkas greitai karatalas, nes tai tyliai autobusų stoty visi laukia, ir mes tyliai pradėjom dainuoti. Aš prisimenu, su savo įspūdžiu, kad pradėjom dainuoti, užsimerkę, aš prasimerkiau, prieš mane stovi 2 milicininkai. Stovi, galvoju, tiek to, kai nieko nesako, vėl užsimerkiau, nu tas nesveikia. Mes gražiai tyliai padainavom, bet toliau kas buvo. Reiškia, kaip baigėsi, už nugaros, kaip 2 suoliukų, sėdėjo močiutės tokios. Jos pradėjo traukti į savo krepšių uogienę, duoti, kitą vėl kažką ištraukė, poveikis to, kas ten buvo, gyvybės, reiškia, mes tą visą tas uogienės su gyvybėm iškeliavo į Kauną. Kažkokie dar buvo jaunimas, kažkoks studentai, kurie pradėjo klausinėti, traukinys jau artėja, taip sėkmingai buvo toks neakivaizdus pasimatymas ir gyvybių poveikis aplinkai. Milicininkai netrukdė, aukos pradėjo eiti iš močiučių ir taip toliau. Lakšmuvanas, kaip pasakojo, jam davė Vrindavanas, dievybės mažos, su nulaužtom kojom buvo. Sako, dievybės yra, bet nulaužtus kojos, sako, nežinau ką daryti. Lakšmuvanas sako, duok man, aš jas sutaisysiu. Jis pasiėmė, suklijavo kojas ir pastatė pas save namuose, paskui pas jį ateidavo vakarą ir jie darydavo kirtamą. Praktiškai galima sakyti, pirma šventykla su dievybėm buvo pas Lakšmuvano namuose. Čia kuriais metais? Čia 81 buvo kažkaip. Tai ta pati pradžia. Aš norėjau porą žodžių prisiminti Lakšmi Prijos iš Rygos pasakojimo, kaip pas mus dėka, kokių baktų pas mus atsirado tos dievybės, visoje Tarybų Sąjungoje atsirado. Kaip jinai pasakojo, reiškia, Tirtiradžas organizavo visus tarybinius baktus, pakvietė ant scenos ten. Sėdėjo, įsivaizduoju, kaip visas altorinis Majapūro, didžiulis altorinis, visas pilnas baktų. Ir jis pakvietė jos ant scenos ir pradėjo vardinti, o šitas, sako, dirbo inžinierių, šitas gydytojų, šitas dailininkas, šitas visus baktus pristatinėjo. Ir sako, jie labai sunkiai, sako, uždirba kažką ir neturi nei karatalų, nei gridangų, nei dievybių, sako, nieko jie neturi, sako. Ir jis kreipėsi visus baktus ir sako, visa salė atsikėlė. Atsikėlė visą salę ir pradėjo aukoti. Įsivaizduojat, visi atneša aukas. Kad paaukoti. Ir dėka tų aukų dabar mes turim tas dievybės, visą Tarybų Sąjungą. Yeah. Faktiškai knygų pirmoji siunta, man atrodo, irgi buvo finansuota iš to. Visų ten atėjo angliškai komplektai. Ne, rusiškos. Bhagavad Gita, источник наслаждения, учение Шикшиками, 300 tūkstančių. Kai vežėm tą krūvį, 59 važiavom, gavom 7 šventyklos, gavom visus tą Bernaliją, tai mes viršėjom 3,5 tonos lėktuvę. Įsivaizduot, kokia bus ten istorijos dar su tais pervežimais, nepasakosiu. Bet pravežėm viskas. Kad svorį nepriskaitytų ant rankų nešimą, man teko Vilniaus viena dividė, o šitas Garabatą kitą pasiėmė, dar kitą pasiėmė Kauną ant rankų. Kad kaip būtų, kaip sakant, rankinis bagažas. Kai aš važiavau, galvojau, papasakosiu vieną epizodą iš pradžios, nes ten pačiamis metinis. Kai čia klausiau baktų, tiek visokių atsiminimų išplaukė ir Gaunamupadas pirmą
žodžiai labai sužadino kai kurios prisiminimus apie tai, kad namai. Iš vienos pusės aš gimiau kaip baktas, realiai gimiau, bet prisijungiau Vilniui, Bhagavanas Šanta Maradžas ir ten daug įdomių istorijų, bet labai neužilgo perėjau į Kauną ir va čia užaugau. Va čia iš tikrųjų yra daug įdomių, čia aš nežinau, čia tikrai tai vakarietiškas pasakotis, bet mistinės istorijos, kaip aš galvoju iš jūsų kontinalo ir taip toliau, bet tikrai mistinės istorijos. Bet vis tiek, čia yra kaip dvasiniai namai ir pamenu, aš tada, kai atvažiavau čia mokytis į Kauną ir vis tiek buvau prisirišęs prie Vilniaus ir vis važinėdavau Vilnių kiekvieną savaitgalį ir vykdavau myloti. Šanta Maradžas jis paklausė, kodėl tu neini į Kauną šventykla. Aš kažkaip nežinau, man vis neišeidavo. Vieną kartą aš atėjau įstoti, važiuoti į geležinkelio stotį, važiuoti į Vilnių ir jis sako, ir aš sutikau Šanta Maradžą Kauno geležinkelio stotyje ir sako, tai kodėl tu neini į Kauno šventyklą? Aš sakau, važiavau Vilniaus šventyklą. Jis sako, ne, sakau, aš savadėjus, jis man rašė adres ir tai pirmą kartą aš atėjau. Čia buvo 89 ruduo ir jau tada pradėjau dažnai čia ateidinėti, kiekvieną savaitgalį ir taip ateidavau vakarais pakarto džapą, Bartą susitikdavau ir galiausiai Bartai 90 metų pradžiai grįžo iš Indijos ir tada Nityananda Vaduta dovanojo man gamčią. Man tai buvo kaip iniciacija. Man, ta prasme, kad aš gavau gamčią, aš dabar tikrą gamčią gavau ir jinai iš Vrindavano. Aš ją parsinešiau bendrabutį, prisimenu, aš ten rytais, tai yra, tikrai, nerealus jausmas buvo. Tai buvo pirmoji diena ir labai neužilgo atėjau gyventi šventyklą. Ir vėlgi labai neužilgo Bartai padarė susirinkimą, va čia visi vietiniai ir nusprendė, kad laikas pervežti dievybę. Čia buvo 90 metų vidurys kažkur tai. Ir vienas tikriausiai mano labiausiai nuostabiausių periodų gyvenimo tai, kad tada Bhaktai nutarė, kad kiekvieną dieną ateis po vieną Bhaktį. Tai yra iš vakaro ateidavo, jis likdavo miegoti, arba kai kurie grįždavo ir ryte grįždavo. Tai va, iš sekmadienį, sekmadienį vakarė Nityananda Vaduta ir pirmadienį ryte Nityananda Vaduta. Antradienio vakaras Gangamupada Prabhu, pirmadienio vakaras, antradienio rytas Gangamupada Prabhu, trečiadienis Gopinata Čarya, iš antradienį, trečiadienį, iš ketvirtadienį, penktadienį Dhruvananda Prabhu, iš trečiadienį, ketvirtadienį, paskiau Bhavananda Prabhu, po Bhavanandos Varika ir po Varikos Lakšmavanas. Ir visi. Ir tai buvo vienas įstabiausias, nes kiekvienas Bhaktas buvo nerealus. Tapasme, man tai buvo kaip, jeigu aš prisimenu vienas, man labai jaunas, tai buvo kaip, aš tai buvau siek naujas, nors kažkiek važinėjau Vilnių, bet tai buvo kaip dvasios didmis. Tai aš susitikdavau ir kiekvienas, Gangamupada Prabhu, pavyzdžiui, gal nuo pradžios, Nityananda Vaduta rytais, jis buvo genijus kažkuria prasme darimo, jis ten tai saldžius, tai sriuba, tai kažkokie blynai, bet aš paragaudavau ir faktiškai apsvaigęs išvažiuodavau į Paryžių. Antradienį rytas, nes ryte po pasveikinimo pagamindavo prasadą ir paaukodavo Gangamupada Prabhu tiesiog nuostabius rutuliukus. Aš laukdavau po antradienį, aš nieko nesuprasdavau, bet rutuliukai praktiškai, kitais atvejais būdavo kartais kažką. Ir kiekvienas turėjo savo. Bhavananda Prabhu nebuvo išimties, aš net nebijau sakyti 800%, 100%. Bulvės su ryžiais ir koriandrais. Ir kiekvienas. Ir vienintelis, kas buvo Lakšmavanas Prabhu, kuris gana greitai, sako, žinai, sako, reikia kalbą dievybį pagaminti, aš sakau, nemoku, sako, tai va tau receptas ir leido man pagaminti ir su kiekvienu Bhaktu iš vakaro, nežinau, ten valandą, porą pabendraudavau, man tai būdavo, aš neįsivaizduodavau, man sakydavo, gal gali išplauti vis, aš jausdavausi kaip 9 dangu tas bendravimas, va, iš ko atėjo ir kaip pasakau Dhruvananda Prabhu tą momentą, kad kai pirko šventyklą, kad kas ką galėjo ir tais laikais faktiškai viskas buvo iš širdies. Ne tai, kad kuo daugiau kažkaip padaryti, kad aš kažką pralinksiu, bet nežinau, bet man tai persidavė iš kiekvieno Bhakto, kiekvienas, man liko kažkas nerealaus, tai buvo vienas įstamiausių periodų, kol neatėjo paskiau gyventi antras, trečias Bhaktas buvo. Gerus 6-7 mėnesius tai buvo su kiekvienu ir kiekvienas ėsdavo paskaitas skaityti ir labiausiai tuos įsimenė Nityananda Vadutos, Gangamupados Prabhu paskaitos. Dhruvananda Prabhu visą laiką skaitydavo paskaitą užsimerkęs. Visą laiką ir čia tai buvo nerealu. Ir
nerealių momentų ir tikrai daugybė mistinių Ganomo Pado prabų buvo, kuris mane išmokė grot karakalais, nes iš viso rytais, aš nežinau, gal neprisimins pirmosios, kadangi aš visiškai neturėjau klausos, aš vos nelietuvių liaudės melodijomis dainuodavau Samsarą gauna labai daleko išmokęs, bet per baktus daugybė buvo pats nerealiausias periodas ir nuostabiausias ir po to, vat, kai čia statybos prasidėjo, tai nuėjome stogą ir jeigu lydavo laukia, tai ir čia būdavo vietos, kurios čia kiaurai pralydavo. Ir dar labai įdomus priminimas, kaip apie čigonus pasakojo, pagalvojau, kad ir mano pradžia prasidėjo nuo čigonų, per čigonus tai šiandien atvedė, nes čia baktai ir čigonus įgijo, aš Vilniuje vaikščiodavau, kai mokiausi dar, kai aš vaikščiodavau ir tiesiog prasmės ieškodamas, nes man iš Šilutę toli būdavo važiuoti, aš eidavau prie katedros ir tiesiog mąstydavau, ką daryti, kur rasti tą prasmę, ir galvoju, nu gerai, tas raudonas diplomas ant nosies, nu ir kas. Ir va taip vieną dieną prisėdo čigonė, aš prie katedros sėdėjau, sako, nori iš to ateitį išbūrsiu. Ir išbūrė, ir tą ateitį išbūrė taip, kad ištraukė iš manęs visus pinigus, kurie buvo visuomenės egzaminas buvo ir man reikėjo kažką daryti. Kaip atgauti tos pinigus, aš pradėjau pasininkauti ten po savaitę, ten susilažindavau su kursiokais, ten viską laimėdavau, bet ir labai greitai susitikau baktą, kuris prie pasiūlė, žinok, va sako, čia viskas, ko tu ieškai, ten buvo Bhagavanas Prabhu, paskui labai greitai, už porą savaičių gatvėj prie Černiachovskio aikštėje, atsimenu, Šanta Maradžas vedė kirtaną ir tai buvo nerealiai, tikrai tada viskas buvo, kaip pasakyt, nežinau dabar, bet tik įvertinimas, kad kartais mes dabar, jeigu stengiamės kažkaip, gal kartais kažką, arba čia, nu, kažką pergalėti ar kažką geriau padaryti, bet tada tikrai tas momentas, kad viskas eidavo iš širdies ir visas, ką turėjau, tas man persidavo labai iš tų baktus, kuriais čia kiekvieną vakarą, aš laukdavau kiekvieną vakarą, kiekvienas savotiškai atrodytų kažkuris mėgiamiausias. Ganubudos vakaras, sekantis vakaras Gopinatos, sekantis vakaras Bhavanandos, Dhruvanandos, Varikos, Lakšmilanų, Avadudos. Tai buvo kažkas nepaprasto, kažkas tikrai nuostabaus. Tai tiek. Paklausti noriu. Prabhu, nori paklausti Analakšito. Paklausti noriu. Tie baktai, kurie čia ateidavo, pradžiai, tikrai, jie visi susiliesdavo su tuo, visi buvo kaip šeima, ne tai, kad dabar nėra jos, bet tai buvo tikrai ypatinga nuotaika. Ir čia su dievybėm, tiesa, viena įstabi istorija su dievybėm, kokių 90 metų, nežinau, kai antrais, gal trečiais, vieną dieną kažkas pasibeldžia į duris, aš darau duris, stovi moteriškė krūvinom keliais, grinai krūvinais keliais čia, dar čia krūvina buvo. Aš sakau, greitai iškviesti, ką? Ne, sako, aš galiu Krišną pamatyti. Aš galvoju, kaip, kas čia? Ir jinai papasako istoriją, kad jai sapne atėjo Deivė Kalė, aš sakau, Kalė, žinot Kalė, sako, aš sako, pradėjau ieškoti ir susiradau, kad čia yra Deivė Kalė. Ir man pasakė, kad išgelbėt Kauno nuo pražūties reikia apeiti apie Krišną šventyklą 3 kartus ir pamatyti Krišną. Keliais, jo. Kažkas tai nerealaus buvo ir jinai atėjo. Aš sako, bet kadangi apeiti apie ją neįmanoma, tai aš dandavatais čia nuo viršaus. Apie visą portalą visą atvarė. Dandavatais, nes tai čia klaidina buvo. Ir tas žmogus dingo, ir tai tiesa, aišku, dar tada įsigijo savęs pažinimo mokslą, bet tokių mistinių istorijų, apie kurias minėjo Šanta Maradžas, labai tiek man teikdavo tikrai. Paklausti nori. Atsiprašau, norėjau paklausti, čia jau buvo šitos Nitai Gaurachandra dievybės ar dar tos mažytis, kai jūs pasakojate? Ne, čia apie, va čia. Jau šitos dievybės. Taip, atvažiavo iš Gangumpados Prabų namų, tos dievybės. Pas jūs buvo, iki pat atvažiavimo, tas susirinkimas, pas jūs namuose. Taip. Neatsimenat? Ir tada susirinkimas buvo, didžiulis prieš atvežant, kas ir dar dienas pasiskirstė. Ir dar dienas pasiskirstė, prasme. Labai smulkiai iš viso, atsimenu, ten buvo, tai buvo didžiosios. O aš tik truputėlį dar norėjau papildyti, ar žinot, kokiu būdu mes gavom iš mūsų dievybių vardą? Ar atsimena kas nors? Tai jūs pasakykit, gal jūs kitaip. Nes mano atsiminime, reiškia, kada buvo instaliuotos dievybės, vardas nebuvo pasakytas. Ir čia Analakšita pristojo prie Varikos. O tai koks vardas dievybių? Su instaliacija turėjo pasakyti vardą. Kaip jūs žinot, kokią jūs žinot istoriją? Aš žinau prieš istoriją. Tai va ta žodžiu, Analakštai labai irgi dėkingi, kuri mirtinai jinai ne krato galvą, bet jinai sakė, Variką prispaudė ir buvo sužinotas tas vardas.
Dėl vardo tai buvo taip, Prima Rasa buvo skaitę paskaitą, bet čia buvo tikrai dar ne per pačią instaliaciją. Taip. Tai va, bet buvo kaip, sanatinė daroma visą laiką prieš atidarant per to altorius, Nitai Gaura Chandra Gaur, Primanandi Haribo, ir jis taip žiūrėdavo, Prima Rasas sako, čia dar tikrai prieš instaliaciją, sako, o kodėl, sako, šis dievas instaliuotas, sako, ne, sako, jis turi vardą, ne, bet sako, kodėl tu taip sakai. Sanatinė daroma, nežinau, ir vėl jis atvažiavęs, ir vėl sanatinė daroma prieš atidarant altorius, Nitai Gaura Chandra Gaur, Primanandi Haribo. Ir pirmas sako, žinai, sako, kai darysim instaliaciją, sako, čia turės būti šitas vardas. Va, jo, liuks, jo, ir paskui Lakštį prispaudė ir tą mes palikom vardą. Nesiginčiam, aš atsimenu. Aš labai gerai atsimenu. Mes raminom tave, kad tu nenudusintum laimę. Tai ne Purnačendra Prabhu? Ne. Ne, Purnačendra Prabhu klausė jo. Taip. Su Purnačendra Prabhu jo čia buvo. Ne, jisai paklausė iš Sanatos, ko jis taip šaukė. Purnačendra Prabhu. Ir paskui pasakė, bet čia tu išklausai. Tai aišku, čia Vilnius paveiksmas, taip pat panašiai kaip Kaune. Mes nutarėm, kad būtų asmeninis toks kontaktas su dievybėm, tai su jom bendrauti. Kiekvieną savaitę darytumėm ataskaitą dievybėms, ką nuveikiam, ką planuojam, kokias problemas. Tai va, ir mus pradėjo dievybės globoti, praeitamiškai. Ir mes, kaip ir jūs, išėjo taip, kad visi brahmanai kiekvieną dieną gauna tarnybą. Nuo ryto iki vakaro, ir valgį perda, viską daro, ir ten buvo daug žmonių. Būdavo susirinko taip. Ryte būdavo kaip psichotinė programa. Pagaudavo prasadą gerą, ir pasiimdavo namus vaikams, kaip kalbėjo pasakė. Tai va, tai tas momentas išskrido labai iš širdį, aš nežinau, kad sakau. Ir jeigu mes taip gyventumėm, su gyventumėm bendrautumėm, tai viskas būtų labai gerai. Dar atsiprašau, Ana Lakšta turi išskuosti, bet jinai dar papasakotų truputėlį apie Nitai Gaura Chandra. Jinai už manęs pasislėpė gerai. Ateik, reikia papasakoti, davai. Nes jinai turi išvažiuoti į Lenkiją. Ar galima? Galima, va. Prašau. Viskas, Ana. Už trumpo pavadžio. Iš tiesų, tokios instaliacijos dar nebuvo inicijuota. Todėl net nelabai ir atsimenu, kaip viskas vyko ir koks standartas buvo ir įsakyta, bet aš prisimenu, kad iš karto po instaliacijos Sanatinė Darma Prabhu paskambino važnės, buvo pasakyta, kad reikia tam tikras skaičius pudželių. Iš pradžių man berods netgi sakė, kad reikia brahmanų, bet paskui jau nutarė, kad užteks tik su pirmą iniciaciją. Ir, žodžiu, Sanatinė Darma paskambino mano mokytojui į Varšuvą, sako, aš atsiunčiu tau vieną baktinką, reikia inicijuoti. Nes mums reikia pudželių. Tai, žodžiu, tai buvo keletą mėnesių po instaliacijos, turbūt tik tai praėjo. Ir, žodžiu, tada gavau iniciaciją ir grįžau ir sako, dabar pudželiausiu. O man tai baisu iš pradžių buvo prie dievybę, aš sakau, nemoku, nežinau. Tai aišku, iš pradžių, prieš pradėjau pudželiauti, aišku, prieš tai jau baktai tarnavo dievybėm, kiti vyresni gal. Gaila, kad dabar nėra jų čia pirmųjų pudželių. Nelabai daug yra. Nedaug yra tų pirmųjų pudželių. Tada, kai aš pudželiau, tai buvo Induleka, Anantas Brėja. Aš paskui gal Jau matė, dar nebuvo inicijuota. Dar šį prieką. Ir iš pradžių tokie... Buvo pasakytas, aišku, standartas, kaip tarnavo dievybėm. Varika. Tai Varika Prabhu buvo ir pudželis jau tada, kai aš. Ir, žodžiu, ir buvo pasakyta, koks standartas, kaip naujas viską. Ir mes pradėjom gaminti dievybėm pietus atskirai, nes vakar turbūt kuklus prasadas būdavo ir mes gamindavom dievybėm atskirai. Ir tada kaip tik buvo Druskininkuose bibitita. Ir mus siūsdavo savaitgaliais pasimokyti gaminti iš Sadananda Rupos, ten buvo virėja. Ir mes mokėmės, kaip gaminti dievybėm. Važiuodavom kiekvieną savaitgalį, pamainom vieną pudželį, mokytis gaminti. Ir iš pradžių, dabar kaip tik prisiminiau,
dabar mes aukojam mažose indeliuose, kiekvienas patiekalas, o tada mes virdavom ryžius, apčiai, viską sudėdavom į didelę lėkštę, sukratom kaip kalną tokį ir siūlydavom dievybės, nes sakė, kad viešpats daug valgo. Tai va tiek, o paskui, aišku, mano tokia tarnyba buvo, rubelis įėjimas, kaip ir, tai kad iš pradžių buvo rubelių nedaug ir tie rubeliai, kai kurie nebuvo visai tiko gerai dėvėjimą, kadangi, man atrodo, Lakšmi Mata Židinį atsiųsdavo iš Amerikos pasiūvus iš senų rubelių Radha Krišnos, ar ne? Ir paskui jau man davė tas iškarpas, aš jau bandžiau kažką siūti, aišku, pirmi rubeliai buvo nekokie. Bet paskui jau po truputį ir buvo toks entuziazmas, visąlaik norėdavosi naujų rubelių kažką, tai kartais tik rytoj rengsiu dievybės, reikia kažką naujo. Tai per naktį pasėdžiu, pasiėmiau naujus šadarus, kažką naujo, kitą dieną aprengiau. Kažkaip buvo labai tas entuziazmas dievybėm tarnaut, kad dievybėm viskas buvo skirta dievybėm. Aš manau, kad pučiariai jie galbūt jaučia tą tokį ryšį su dievybėm, užtat viską, ką daro, tai daro dėl viešpaties, užtat kartais net naktį nemiegojus. Prieš šventės ypač. Prieš šventės tai čia visada būdavo, naktį baiginėjami rubeliai ir visą kitą. Tiek patirties. Refleksijos. Atsimenu, Šančiuose, kai maudydavomės, tai rytais ten nebuvo šilto vandens pas mus. Buvo tik tai vienas čiaupas ir su šaltu vandeniu. Vandens temperatūra būdavo apie 4 laipsniai, bet kada išeidavai žiemą ir apie 20 laipsnių būdavo lauke, tai kaip užsipildavai kaip su karštu vandeniu atrodė. Bet reikėdavo labai greitai bėgti atgal, nes mes pildavomės ant tokio šulinio dangčio tenais, metalinio, špižinio. Tai kojos prišaldavo iškart prie dangčio. Tai reikėdavo tik užsipilus bėgti iškart į vidų. Kita tokia refleksija, kad atsimenu, kada įstrigo, kad tokia buvo kažkaip labai vidinė ramybė. Tada nors atrodo taip nelengva, iš tikrųjų, KGB ten persikėjo visokia ir šiaip visokių daug neramumų ir ten mėtymus iš vienų ir iš kitur visur išvandžios apsigyvenom tokia, bet kažkokia tokia vidinė visai buvo labai ramybė tokia didelė. Kada ten reketyrai prisikabino prie mūsų, nes pradėjom knygas platinti tada. Ir jie čia užuodė, tais laikais buvo ypatinga pasiūlyti apsaugą, kad kažkas kokį verslą daro. Tai jie čia atėjo, sako, jūs čia platinat knygas, daug pinigų gaunat, reikia jūs saugoti čia. Ir už kažkokį ten mokestį pasakė, kurį reikės už tą apsaugą mokėti ir kad jie mus saugos. Mes paprašėm ten laiko pagalvot. Aišku, ten nieks net nieko negalvoja, ten tik tai buvo, kad užtemti laiką. Bet vis tiek atėjo tas laikas ir mes jiem jokio atsakymo taip ir nedavėm. Ir jie suprato, kad jie negaus iš mūsų pinigų, tai ėmėsi priemonių. Ir tada pas mus ten vyko kažkokia šventė ir kirtinas vyko. Ir jie užpuolė, pradėjo daužyti langus iš visų pusių. Ir aš atsimenu, mes va taip sėdėjom ir grojo karatalai ir vyko kirtinas. Ir čia kirtinas nesustojo. Čia aplinkų skraidė stiklai, tenais už lango riekavo tie banditai, tenais iš visų pusių tenais, kaip kokie velniai ten apsubė ten vyko. Ir čia stiklai lekia viskas, o kirtinas kaip vyko toliau, be sustojimo. Ir jie ten pariekavo ir išėjo paskui. Ir daugiau ir nebetėjo. Supratom, mes tokiais darošiais, kad nebeprasidėjo.
Ir dar šančiuose atsimenu, kad Pavardano Pūdžia prie pirmo gyvenimo šančiuose, tai mes irgi ten pirmą kartą darėm kalną iš Halvos. Ten visokiom samanom apkaišėm klevų lapais. Garbinau, tai va. Dabar šitoj savanorių šventykloje, tai atsimenu, kad tas buvo, kada vieno aukšto pastatėlis ir reikėjo ardyti tą stogą, tai įstrigo, kad mus ten labai suėdė blusos, pilna blusų buvo, pamėgų to čigonų ten palikimas. Užgriaužė ten negyvai tiesiog. Ir tas naujasis pastatas kieme, tai mes ėmėm statybos leidimą, čia rekonstrukcija šito esamo pastato. Ten buvo pastato rekonstrukcija ir kieme stovėjo toks sandėliukas mažas, toks kaip tualetas maždaug tokio dydžio. Tai ten buvo įrašyta į tą rekonstrukciją, kad ir to sandėliuko rekonstrukcija. Tai vietoj to sandėliuko nusprendėm iš pradžių, kad garažą reikia pastatyti. Paskui tenais dar, ir vienu žodžiu, tą sandėliuko rekonstrukcija išaugo vadovų. Ir dar čia vyko mūsų intensyvios kovos čia, reiškia, su viršutiniais gyventojais, kurie tenais neturėjo kanalizacijos, jie ten kažkokios kaupimo talpos turėdavo ir periodiškai ten kaip prisikaupdavo, jie pakeldavo tos šliuzus, atidarydavo ir išleisdavo visą turinį. Ir čia pas mus patvindavo visas kiemas čia, visų šitų turinių. Čia vos ne altorius sutikėdavo šiandien. Tai eidavom su, ne kartą darėm akcijas ten ir varė, kad Bavananda, man atrodo, kai mes jiem tos vamzdžius tos iškišinėjom ten akmenim, cementu tenais, visokiais skudurais tenais, kad jie ten eidavo krapštydavo, mes paskui vėl užkimšinėdavom. Tas karas tęsiasi turbūt tol, kol paskui jau kol neįvedėm šitos kanalizacijos. Kai įvedėm sujungėm ten į kanalizaciją, tai baigėsi kažkada. Tai jau tokias nuotraukos atsiminimų. Gal jūs norit ką nors papasakoti?